užkulisiuose ji kukliai šypsosi ir kantriai laukia akimirkos, kada žengs į didžiąją sceną. O tada kuklumas dingsta ir konkurentams ima drebėti kinkos. Kristina nemėgsta girtis ar vardinti pranašumų, tačiau savo galimybėmis mergina nebejoja. Vis dėlto tai yra mano ketvirtas projektas ir aš manau, kad tai yra tas projektas, kur aš pagaliau jau galiu užimti kažką aukščiau negu tik tai kažkokie pusfinaliai ir finaliukai, bet aš noriu, nu iš tikrųjų. Aš labai tikiuosi, kad žiūrovai balsuoja ne pagal tai, kiek žmogus yra žinomas, ar ne. Nu, aš labai tikiuosi, kad jie balsuos už šitą būtent pasirodymą. Na, pasirinkau tokį kūrinį vis dėlto, kur yra parodyti tiek savo emocinę tą visą pusę, tiek savo vokalinę pusę. Ir aš manau, kad jinai puikiai man tiks. Tai tikiuosi, kad visą prizmę mano atsivers ir komisija teigiamai vertins. As I open the door, I can feel the tears on my face burn like fire. As I look in your eyes, and I know I'm still in love with everything I hate. Kristina Radžiukynaitė, aš sužavėtas, publika taip pat. Na, įdomu, kaip jūs vertins užsienio komisiją, o dabar sužinosime, kaip vertina lietuvaičiai, jiegi pavydus. Kas? Baisu? Prisiglauskite, stokit už manęs. Kas prieš? Na, drąsiausiai zvaikiai, drąsiausiai. Na, Ramūnai. Pusė šitos dainos yra tiesiog ne jums. Tos natos jums tiesiog yra per žemai. Dalykas, apie kurį mes jau kalbėjome anksčiau šitoje transliacijoje, pasirinkti tinkamą dainą irgi yra tam tikras menas. Šitas pasirodymas iš tikrųjų gali būti, kad su juo jūs padarėte savo meškos paslaugą šitoje atrankoje. Aš jums nelinkiu, kad tai būtų, bet pirmas įspūdis yra toks. Nežinau, galbūt kiti komisijos nariai galvoja kitaip. Nu, žiauriai žema, iš tikrųjų. Bet jeigu nebūtų tų žemų natų, šiaip pas jūs stiprus toksai drūtas balsas, šiaip sveikinu.
Tiesiog, jeigu jūs ilgiau būtumėt buvus scenoje, jūs pasirinktumėt tinkamesnę dainą, atsargiau elgtumėtės. Dabar gal šiek tiek per drąsų žingsnis buvo. Pasakykit savo tuos menkaverčius balus ir mes jau įraisim. Suprantu, kad nieko gero, bet manau, kad viską ištaisys užsienio balsai iš Vokietijos, Švedijos ir Rusijos. Aš pakol kas tyliu, bet aš žinau, kiek manau taip protų, kiek galima būtų. Laukiu jūsų. Jau aš pasimokiau. Ar jūs, kas Edmundai, čia labai nuskriaudė? Taip. Parodykit pirštų. Toksai suvalkėtis sėdintis vienam gale stalo, irgi kaip vazoninkas, šias tokia gražia fantazija. Sėdim čia mes įrėminį. Taip. Vyti jį kuo greičiau skriaudiką šitą. O kiek duodat gražiai mergaitai? Tai aš jūsų klausiu. Tarp 7-8. Nu, kažkur tai gal ja, panašiai. Bet. Apie 7. Gal aštuonis, gal aštuonis. Aštuonis vis dėlto siaulydžiau. Tai labiau kiek dabar? Aštuoni. Labiau aštuoni. Jeigu bus, tai aš ramus mėgosiu. Gerai.